Pristato Citadelė bankas. Taip, kaip minėjai Vilhelmai, tikrai šį sezoną matome, kad žalgiriečiai nejuokavo ir Lietuvos krepšinio lygoje. Valinskas pastarąsias Juvės rungtynės su Gargždais praleido dėl šeimos pagausėjimo ir dabar ant tos... Ta orą lengviau gauti negu žalgirį namuose, tai matome, kad žiūrovai tikrai nepraleidžia puikios progos. Na taip, reguliariajame sezone porą kartų Edgaras Ulanovas likęs visiškai. Ulanovas, sakyčiau, turėtų būti kupinas jėgų. Su Bayernu žaidė 5, su Fenerbahče 6 minutės. Taip, turi maksimaliai sužaisti rungtynės vienas geriausių sezone, pataikyti metimus, o čia negali ir taip gintis. Valinskas. Suklaidintas ir Vydis. Labai gražiai. Velis ir Dastinas Lyvo kils nuo atsarginių suolo. Birutis. Kamuolys krepšyje. Reikia laiko įsižaisti. Čia apsigina bendromis pastangomis Juventus. Lukas Uleckas iš kampo. 3 taškai greitai. Prieš Lyva. Perdavimas Uleckui, kuris ką tik pataikė. Čia susirema. Pirmasis rungtynių kėlinys. Diarra nepagailėjo perdavimo. Antrasis Ulecko 3.20. Čia matome, kad Juve nesustoja ir tik didina savo persvarą. Ąžuolas Tubelis pamestas Šarūno Beniušio ir žalgiriečiai atsako. Bet net ir po jo Šaulys pataikė, net nežiūrėjo. Valinskas kūrėsi savo metimus vidutinius lengvai ir dabar tas pats Kenny Cherry randa savo patogius metimus. Tarpu į Utaną. Valinskas. 2 taškai. Atrodo pasėdė prieš labai patyrusią ekipą ir tik vienas būtent žalgiriečių perimtas kamuolys. Taip pat ir rezultatyvių perdavimų ir klaidų skaičius žalgirio ekipoje nemažas. Atakai dar kartą Birutis prieš Ivaną Vranešą. Užsimestas kamuolys, Giedraitis susirema. Bei Arnas Butkevičius. Bet kelinukas. Pirmųjų taškų po didžiosios pertraukos. Ir būtent po keitimo pasirodęs Cherry pralaužė ledus, o čia savalaikis perdavimas ir Laurinas Birutis tęsia. Manau, kad pasitarė, bandys atlikti ir geresnę kombinaciją šie du žaidėjai. Birutis dar kartą. Ilgosios pertraukos. Savo lyderį, Hasaną Diarrą. Kairiąja ranka nepavyksta Lukui Uleckui pelnyti taškų, pražangų ekipos nebeturi. Visos kitos pražangos bus metamos baudų metimai, o čia Edgaras Ulanovas. Razeikis. Perdavimas Maudolo. Ulanovas. Porą varžovų prie savęs buvo pritraukęs. Čia Laurinas Birutis. Ir Juve vėl grįžta į priekį. 4 taškai plius. Ulanovas. Negali pramesti Edgaras Ulanovas. Krepšininko taškas. Čia Maudolo. Taip, Birutis ir toliau lieka aikštėje. Keli varžovai prie jo. Šįkart nusimestas kamuolys. Brazdeikis praktiškai susirama. Čia pataiko Ignas Brazdeikis. Perdavimas Biručiui. Pirmojų bandymas. Vydis. Reabilituojasi už sekundžių. Ąžuolas Tubelis prieš Ivaną Vranešą. Įsisuka savo į kairėje ranką Ąžuolas Tubelis ir... Pritrūko Fortūnos. Giedraitis. Maudolo. Iš kampo 3 taškai, 10 žalgirio pataikytas. Laikas tirpsta. Trečioji ir tuo pačiu, o paskui... Jau savo tuo ritmu. Dėl pergalės tikrai šiandieną reikėjo paprakaituoti Kauno Žalgiriui 4 pataikymo. Labiau branginti kamuolį. 10 Utenos Juventus klaidų, 94-83 toks galutinis šių rungtynių rezultatas. Ideali Kauno